Renginyje dalyvavo gausus būrys sėkmingiausiai Lietuvoje daugiabučius namus atnaujinančių daugiabučių namų bendrijų pirmininkų, bendrojo naudojimo administratorių, ministerijų atstovų, savivaldybių ir kitų institucijų specialistų. Šios būtent paminėjimo dienos pavadinimas yra Statykime saugų pasaulį. Statykime saugų pasaulį kartu yra labai didelis dėmesys kreipiamas į darnios aplinkos kūrimą, į atsinaujinančių energijos išteklių, taip pat integravimą į būsto sektorių. Ir aš labai džiaugiuosi, kad šiandien tokia graži diena Druskininkuose ir saulė šviečia ir tiek daug žmonių susirinko iš visos Lietuvos. Ir tikiu, kad šita diena dar labiau įkvėps visus dalyvauti daugiabučių namų modernizavimo procese ir iš tikro padaryti kūnų, kad jau kitais metais 500, gal 600 namų turėtumėm surenovuoti. Aplinkos viceministrė Daiva Matonienė, Lietuvos savivaldybių asociacijos atstovė Ieva Andriulaitytė, asociacijos Lietuvos būtų ūkis prezidentė Vladė Prunskienė bei Respublikinių būsto valdymo ir priežiūros rūmų prezidentas Juozas Antanaitis įteikė padėkas 34 nominantams, sėkmingiausiai prisidėjusiems prie daugiabučių namų modernizacijos ir gyvenimo sąlygų miestuose gerinimo. Daugiausiai apdovanojimų pelnė įvairių miestų daugiabučių namų bendrijos, kurių pirmininkai pagerbti už gerą namų priežiūrą bei sėkmingai įgyvendintus modernizavimo projektus. Druskininkų savivaldybėje aplinkos ministerija įteikė padėką už pastangas, paramą, idėjas ir ilgametį geranorišką bendradarbiavimą sprendžiant būsto klausimus bei kitas reikšmingas iniciatyvas įgyvendinant daugiabučių namų atnaujinimo programą Druskininkų mieste. Šiemet pasauliniai būsto dienai skirtas renginys organizuotas Druskininkuose, kuriuose sėkmingai įsibėgėjo unikalus daugiabučių namų kvartalų renovacijos projektas. Šiandien mes galim pasidžiaugti, kadangi prasidėjo renovacija, 3 namai jau renovuojami, kaip matot, stovi pastoliai, jau sienos pradėtos šiltinti. Iš viso renovuosim 57 daugiabučius namus, dar aplinkos ministerija pasiūlė antrą etapą, kuriam atrinkti dar 38 namai. Aš manau, kad mūsų yra tikslas nors 100 namų renovuoti. Tai daugmaž sudarytų apie 50% mūsų miesto daugiabučių namų. Iš tikrųjų renovacija įsibėgėja, tačiau žmonės vis dėlto dar abejoja, ar apskritai ta renovacija reikalinga. Jūs apie tai galvojate jau prieš 20 metų. Taip, mes galvojom prieš 20 metų ir kažkur 2000 metais, aš kaip anekdotą visiems pasakoju turbūt, bet čia yra tikrovė. Vieną Alytaus namą mes renovavom, jis buvo 6 butų, tai reiškia pilną renovaciją atlikom, truputį padėjo Danai ir iš Pasaulio banko ir iš Lietuvos, reiškia, buvo vyriausybės suteiktos tam tikros lėšos, bet renovacija buvo apšiltintas ir stogas, ir perdenginis, ir sienos, ir langai pakeisti, ir modernizuota šildymo sistema. Tai šilumininkai ieško po renovacijos sekančią žiemą, šilumininkai vaikščiojo aplink namo ir ieškojo, kur nueina šiluma, kad tas namas naudoja, reiškia, 65%, reiškia, mažiau šilumos, negu kad buvo pernai metais. Tai vat, praktiškai tokie rezultatai. Tai anais laikais iš tos Pasaulio banko paskolos mes akcentavom ypatingai inžinerinių sistemų ir stogų, reiškia, šiltinimas, renovacija, kadangi mes žinojom, kad stogai ir šildymo sistema, tai būste pas mus yra silpna vieta. Tai taip, kad renovacija tikrai reikalinga, jinai tikrai apsimoka. Be abejo, yra ypatingai daug skeptikų aiškina, kad reikia griauti tuos tarybinius namus ir statyti iš naujo. Nieko panašaus, man dirbant ministrė teko daryti tyrimą tų reiškia, stambio plokščių namų. Tai praktiškai korodavė tik tai balkonų, kai kur suradom, ir tai ne visur korodavė. Seniausių, pirmųjų serijų, tik balkonų siūlės, reiškia, korodavė metalas ir daugiau ir stogelių. Ir daugiau praktiškai namai yra pakankamai geri. Taip kad renovacija yra tikrai gerai ir aš manau, kad taupyti energiją šiais laikais ypatingai būtina. Pasaulinė būsto ir gyvenviečių diena Lietuvoje minima nuo 2012 metų, o ją paminėti kviečiamos valstybinės institucijos, savivaldybės, nevyriausybinės organizacijos ir visuomenė. Būsto dienos minėjimo tikslas – pabrėžti būsto ir darnios gyvenamosios aplinkos aktualijas nacionaliniu ir vietiniu lygiu, paviešinti gerų pavyzdžių, praktikos sėkmingus projektus ir veiklos rezultatus. Jungtinės tautos pasirinko šių metų pasaulinės būsto dienos temą – Statykime saugų pasaulį. Tuo siekiama pabrėžti darnios gyvenamosios aplinkos ir miestų plėtros aktualumą.